Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Trumpai Jums pristatysiu, ką reikėtų žinoti gyventojui, ketinančiam teikti statybų paslaugas. Užsiimti savarankišką statybų paslaugų veiklą galima įsigijus verslo liudijimą, jei tokia veikla numatyta Lietuvos Respublikos vyriausybės 2002 m. lapkričio 19 dienos nutarimu 1797 patvirtintame veiklų, kuriomis gali būti verčiamasi turint verslo liudijimą rūšių sąraše arba įregistravus individualią veiklą pagal pažymą, jeigu Lietuvos Respublikos įstatymai ar kiti teisės aktai nenustato, kad konkrečią veiklą galima vykdyti tik įsteigus juridinį asmenį įmonę. Kokią veiklos formą pasirinkti, gyventojas turi nuspręsti pats, atsižvelgdamas į veiklos ypatumus, teisės aktuose nustatytus apribojimus. Gyventojo mokestinės prievolės, mokesčių dydis, jų mokėjimo tvarka, apskaita, pajamų deklaravimas priklauso nuo pasirinktos veiklos vykdymo formos. Teikiant ir perkant statybos paslaugas, svarbu tai, kad gyventojas veiklą vykdytų savarankiškai. Tai yra jo ir kliento santykiai dėl atliekamų darbų teikiamų paslaugų neturi turėti darbo santykiams būdingų požymių. Susitarimo dėl darbo apmokėjimo, darbo funkcijų, darbo vietos, pavaldumo paslaugas perkančiai įmoniai, jos vidiniai tvarkai, kontrolės. Gyventojui neturi būti suteikiamos darbo priemonės, nenustatomas darbo laikas bei atostogos, gyventojas pats dengia savo veiklos vykdymo išlaidas ir panašiai. Tai yra gyventojas veiklą vykdo savarankiškai ir nepriklausomai nuo kitų asmenų. Tuo atveju, jei gyventojo veikla nėra savarankiška, pavyzdžiui, statybos paslaugas nuolat teikia tik vienam asmeniui, pavyzdžiui, įmoniai. Visą darbui reikiamą įrangą, įrankiais ir panašiai aprūpina įmonė, kuri nustato darbo ir poilsio laiką, moka fiksuotą atlygį, o ne atlygį už sutartą darbą ir panašiai. Tokiu atveju turi būti sudaroma darbo sutartis Lietuvos Respublikos darbo kodekso nustatyta tvarka. Išsamesnę informaciją darbo santykių klausimais gali suteikti Valstybinė darbo inspekcija. Svarbu tai, kad prieš priimant sprendimą vykdyti veiklą būtina objektyviai vertinti visas aplinkybes, atidžiai išanalizuoti bei susipažinti su visais veiklą reglamentuojančiais teisės aktais. Gyventojai patys turi išsiaiškinti konkrečią veiklą kuruojančiose institucijose apie reikalavimus ketinamai vykdyti veiklai bei pasirūpinti veiklos vykdymui reikalingomis licencijomis, leidimais, jeigu tokių reikia. Informacija dėl reikalavimų bei dėl reikalingų leidimų ir ar licencijų ir kitų dokumentų, teikiant statybos paslaugas, pagal kompetenciją teikia Valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija prie Lietuvos Respublikos aplinkos apsaugos ministerijos. Konsultacijos teikiamos skaidrėje nurodytų telefonu. Informaciją taip pat galima rasti Valstybinės teritorijų planavimo ir statybos inspekcijos interneto svetainėje. Verslo informacija ir konsultavimo paslaugas ketinantiems pradėti verslą asmenims, pavyzdžiui, apie būtinus leidimus ar veiklai keliamus reikalavimus, teikia ir viešoji įstaiga Inovacijų agentūra. Na, o dabar atskirai panagrinėkime veiklos vykdymo formas. Pradėkime nuo veiklos su verslo liudijimu. Šiuo metu galiojančiame veiklų, kuriomis gali būti verčiamasi turint verslo liudijimo rūšių sąraše, statybos darbams yra numatyti šie verslo liudijimai. Specialieji statybos darbai, statybvietės paruošimas, stogų dengimas, pamatų klojimas, mūrijimo, betonavimo, hidroizoliaciniai darbai, pastatų ir darbo platformų statymas ir ardymas, dūmtraukių įrengimas, išskyrus pastatų ir kitų statinių apdailos ir remonto darbus. Ir verslo liudijimas pastatų valymo po statybų darbai. Svarbu tai, kad išduotas verslo liudijimas suteikia teisę gyventojui verstis verslo liudijime nurodytos rūšies veikla, kuri apibūdinama pagal ekonominės veiklos rūšių klasifikatoriaus, trumpiau EVRK, klasės numerį.
Jeigu skliausteliuose nurodyta tik VRK klasė, galima verstis visų toje VRK klasėje nurodytų rūšių veikla. O kai skliausteliuose nurodyta, kad veiklos rūšis įeina į tam tikrą VRK klasę, tai gyventojas gali verstis tik sąraše įrašytos veiklos pavadinime nurodytos rūšies veikla, įeinančią į nurodytą VRK klasę. Pavyzdžiui, įsigijus verslo liudijimą specialieji statybos darbai, statybvietės paruošimas, stogų dengimas, pamatų klojimas, mūrijimo, betonavimo, hidroizoliaciniai darbai, pastolių ir darbo platformų statymas ir ardymas, dūmtraukių įrengimas, išskyrus pastatų ir kitų statinių apdailos ir remonto darbus, gali būti vykdoma visa šiuose VRK klasėse numatyta veikla. 4312 statybvietės paruošimas ir 4391 akmenų ir plytų mūrijimo veikla. Taip pat gali būti atliekami konkretūs darbai, nurodyti verslo liudijimo pavadinime: pamatų klojimas, stogų dengimas, betonavimo, hidroizoliaciniai darbai, pastolių ir darbo platformų statymas ir ardymas, dūmtraukių įrengimas, kurie įeina į VRK klasę 4399, kita niekur kitur nepriskirta specializuota statybos veikla. Įsigijus šį verslo liudijimą, galima atlikti verslo liudijimo pavadinime nurodytus darbus naujai statomame pastate, tačiau šis verslo liudijimas nesuteikia teisės atlikti, kaip nurodyta verslo liudijimo pavadinime, apdailos darbų bei jau pastatyto pastato remonto darbų. Taip pat ir įsigijus verslo liudijimą pastatų valymo po statybų darbai, galima vykdyti tik šio verslo liudijimo pavadinime įrašytą veiklą. Tai yra atlikti tik pastatų valymo po statybų darbus. Šis verslo liudijimas nesuteikia teisės gauti pajamų iš statybos ar remonto darbų. Pagrindiniai apribojimai vykdant individualią veiklą įsigijus verslo liudijimą nustatyti gyventojų pajamų mokesčio įstatyme ir anksčiau minėtame Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarime 1797. Vykdant veiklą įsigijus paslaugų verslo liudijimą, per kalendorinius metus gauta pajamų suma negali viršyti 45 000 eurų. Kai vykdoma veikla pagal kelių rūšių verslo liudijimus, pajamos sumuojamos. Paslaugų verslo liudijimą įsigiję gyventojai turi teisę teikti paslaugas gyventojams be apribojimų. Svarbu tai, kad per kalendorinius metus gauta pajamų suma negali viršyti 45 000 eurų. Taip pat gali teikti paslaugas juridiniams asmenims, jeigu verslo liudijime nurodytos veiklos rūšis nėra viena iš veiklos, kuria verčiasi juridinis asmuo rūšių. O teikiant paslaugas juridiniams asmenims nevykdantiems ta pačios veiklos, iš juridinių asmenų negali gauti pajamų sumos per metus viršijančios 4500 eurų. Nustatant, ar verslo liudijime nurodyta veikla yra ta pati, kuria verčiasi juridinis asmuo, atsižvelgiama į verslo liudijime nurodytą veiklą ir juridinio asmens mokesčių mokėtojų registre įregistruotą veiklą pagal VRK kodus, nepriklausomai nuo to, ar ta veikla vykdoma ar ne. Jeigu veiklos yra ta pačios, sutampa VRK kodai arba VRK skyriai arba įmonėse registruotos veiklos VRK kodas apima visas, įskaitant ir verslo liudijime nurodytas veiklos rūšis, tai iš tokio juridinio asmens gyventojo gautos pajamos nėra laikomos pajamomis gautomis iš vykdomos veiklos įsigijus verslo liudijimą ir apmokestinamos kaip pajamos iš įregistruotos individualios veiklos pagal pažymą. Pateiksiu pavyzdžius, kai įmonės ir verslo liudijimo veiklos rūšys sutampa. Pirmas pavyzdys. Gyventojas su verslo liudijimu specialieji statybos darbai, statybvietės paruošimas, stogų dengimas, pamatų klojimas, mūrijimo, betonavimo, hidroizoliaciniai darbai, pastolių ir darbo platformų statymas ir ardymas, dūmtraukių įrengimas, išskyrus pastatų ir kitų statinių apdailos ir remonto darbus, suteikė mūrijimo paslaugas įmoniai, kuri mokesčių mokėtojų registrai įregistravusi VRK klasę 4399, kita niekur kitur nepriskirta specializuota statybos veikla. Mūrijimo veikla kaip tik ir patenka į šią VRK klasę,
Todėl laikoma, kad gyventojo ir įmonės veiklos yra tapačios. Antras pavyzdys. Įmonė, kuriai gyventojas įsigijęs minėtą verslo liudijimą suteikė stogų dengimo paslaugas, mokesčių mokėtojų registre yra įregistravusi visą EVRK skyrių 4300 specializuota statybos veikla. Kadangi įmonės mokesčių mokėtojų registre įregistruotos, nesvarbu ar vykdomos ar ne, veiklos EVRK 43 skyrius yra specializuota statybos veikla, apimanti visas specializuotų darbų rūšis, įskaitant stogų dengimo darbus, o įsigijus minėtą verslo liudijimą gali būti atliekami stogų dengimo darbai, todėl šiuo atveju laikoma, kad tiek įmonė, tiek gyventojas įsigijęs verslo liudijimą vykdo tą pačią veiklą. Norint vykdyti individualią veiklą pagal verslo liudijimą, prieš jį įsigijant reikia sumokėti gyventojų pajamų mokestį, kuris yra fiksuotas ir priklauso nuo pasirenkamos veiklos, veiklos vykdymo teritorijos ir kitų kriterijų bei apskaičiuojamas proporcingai išduodamo verslo liudijimo galiojimo laikui. Pajamų mokesčio dydžius tvirtina kiekviena savivaldybė atskirai, todėl kiekvienoje savivaldybėje jie būna skirtingi ir kasmet gali keistis. Miestų bei rajonų savivaldybės priima sprendimą atitinkamiems asmenims, pavyzdžiui, gyventojams sulaukusiems senatvės pensijos amžiaus, riboto dalyvumo lygį turintiems asmenims, taip pat asmenims auginantiems 3 ir daugiau vaikų, bedarbiams registruotiems užimtumo tarnyboje, taikyti nustatyto dydžio lengvatas. Pateikus prašymą išduoti atitinkamos veiklos rūšies verslo liudijimą, Valstybinė mokesčių inspekcija apskaičiuoja, kokio dydžio pajamų mokestį įmokos kodu 1461 turi gyventojas sumokėti į VMI sąskaitą. Pajamų mokestį reikia sumokėti iki verslo liudijimo išdavimo. Įsigijus verslo liudijimą taip pat į Sodros biudžetą mokamos privalomojo sveikatos draudimo PSD ir valstybinio socialinio draudimo VSD įmokos. Dėl šių įmokų mokėjimo konsultacijos reikia kreiptis į Sodrą. Tam tikrais pridėtinės vertės mokesčio įstatyme nustatytais atvejais gali atsirasti prievolė mokėti PVM. Kokiais atvejais iš paslaugų verslo liudijimo gautos pajamos gali būti papildomai apmokestinamos? Kai verslo liudijimą įsigijusio gyventojo iš įmonėms suteiktų paslaugų gautos pajamos yra didesnės kaip 4500 eurų per metus, pajamų dalis iki 4500 eurų papildomai neapmokestinama, o pajamų dalis viršijanti 4500 eurų sumą apmokestinama kaip įregistruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos, taikant 15% tarifą bei mokesčio kreditą mažinantį mokėtiną pajamų mokestį. Jei turėjote kelių rūšių verslo liudijimus, tai gautų pajamų 4500 eurų riba skaičiuojama bendrai. Kaip jau minėta, verslo liudijimas suteikia teisę teikti paslaugas įmonėms tik tuo atveju, jei įmonės ir gyventojų vykdoma veikla nėra ta pati. Todėl, jei vykdėte tokią pačią veiklą kaip ir įmonė, tai iš tokios įmonės gautos pajamos nebus laikomos pajamomis gautomis pagal verslo liudijimą. Tokios pajamos bus apmokestinamos kaip įregistruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos. Fiksuotas pajamų mokestis gali būti mokamas tik iš verslo liudijimo gautų pajamų, neviršijančių 45 000 eurų. Todėl, jei kalendoriniais metais iš verslo liudijimo gavote daugiau nei 45 000 eurų, viršijanti pajamų dalis apmokestinama kaip įregistruotos individualios veiklos pagal pažymą pajamos. Jei turėjote verslo liudijimus kelioms veikloms, išskyrus gyvenamosios paskirties patalpų nuomai, tai 45 000 eurų riba skaičiuojama bendrai. Plačiau apie taikomus pajamų mokesčio tarifus galite pažiūrėti gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 6 straipsnyje. Vykdydami individualią veiklą įsigijus verslo liudijimą, reikia vesti finansinę apskaitą. Verslo liudijimus įsigiję gyventojai, nenaudojantis kasos aparato,
Veiklos apskaitai naudojama prekių paslaugų pirkimo pardavimo kvitą FR0508 formą turi išduoti klientui paprašius. O jeigu naudoja kasos aparatą, tai kiekvienam pirkėjui privalo išduoti kasos aparato kvitą. Taip pat būtina pildyti pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalą. Verslo liudijimą įsigijęs gyventojas gali pildyti popierinį žurnalą arba turi galimybę savo apskaitos tvarkymui pasirinkti naudoti elektroninę finansinės apskaitos tvarkymo priemonę, VMI išmaniosios mokesčių administravimo informacinės sistemos IMAS, nuotolinio apskaitos paslaugų smulkiajam verslui posistemį e-apps arba kitą elektroninę finansinės apskaitos tvarkymo priemonę, kuriuose pildomas elektroninės formos pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalas. Tuo atveju, jeigu naudojamas kasos aparato kvitas, kasos pajamų duomenis gyventojas turi teikti į išmaniosios mokesčių administravimo informacinės sistemos išmaniųjų elektroninių kasos aparatų posistemį į ECA. Tiek trumpai apie statybų paslaugų veiklą įsigijus verslo liudijimus. Na, o dabar pakalbėkime apie kitą veiklos formą – individualią veiklą pagal pažymą. Veiklai su verslo liudijimu taikomi nutarime nustatyti apribojimai netaikomi gyventojams vykdantiems individualią veiklą pagal pažymą. Todėl įmonė užsiimanti statybų veikla gali įsigyti paslaugą iš gyventojo savarankiškai vykdančio individualią veiklą pagal pažymą, klasifikuojama ir tuo pačiu veiklos rūšies kodu. Jeigu konkrečia statybų veiklą reglamentuojančiose teisės aktuose nėra reikalavimo įsteigti juridinį asmenį, šią veiklą gyventojas gali vykdyti kaip fizinis asmuo, VMI registravęs individualią veiklą pagal pažymą, nepriklausomai nuo to, ar tokiai veiklai reikalinga licencija ar ne. Pasitaiko atveju, kai gyventojai, kurie stato namus pardavimui, šią savo veiklą tapatina su statybų paslaugų veikla. Todėl noriu atkreipti dėmesį, kad nekilnojamojo turto pardavimas, neatsižvelgiant į sandorio vertę ar sandorių skaičių, nelaikomas gyventojo individualia veikla. Todėl gautos pardavimo pajamos apmokestinamos taikant neindividualios veiklos turto pardavimo pajamų apmokestinimo nuostatas, nepriklausomai nuo to, jog gyventojas, parduodantis nekilnojamąjį turtą, gali būti laikomas vykdančiu ekonominę veiklą, kaip ši sąvoka apibrėžta pridėtinės vertės mokesčio įstatyme. Norint įregistruoti individualią veiklą pagal pažymą, ne vėliau kaip veiklos vykdymo pradžios dieną valstybinei mokesčių inspekcijai reikia pateikti fizinio asmens prašymą įregistruoti į mokesčių mokėtojų registrą. Kaip paprastai ir greitai pateikti prašymą VMI, galite sužinoti mūsų YouTube kanale, pasiklausę elektroninį įrašą individualios veiklos pagal pažymą įregistravimas, duomenų keitimas, papildymas per mano VMI sistemą. Pildant prašymą reikia nurodyti vykdomos veiklos rūšies kodą pagal EVRK. Informacija dėl gyventojo faktiškai vykdomos veiklos priskirimo tam tikrai veiklos rūšiai atitinkančiai EVRK pagal kompetenciją teikia Valstybės duomenų agentūra. Individualios statybų paslaugų veiklos pajamos, kaip ir kitų individualią veiklą vykdančių gyventojų pajamos, pripažįstamos taikant pinigų arba kaupimo apskaitos principą. Taikant pinigų apskaitos principą, pajamos pripažįstamos jų gavimo momentu, tai yra, kai už suteiktas paslaugas yra gauti pinigai, grynaisiais ar pervesti į sąskaitą banke. O taikant kaupimo apskaitos principą, pajamos pripažįstamos jų uždirbimo momentu, tai yra paslaugos suteikimo momentu, kai išrašomas apskaitos dokumentas, sąskaita faktūra ar PVM sąskaita faktūra, nepriklausomai nuo faktiško pinigų gavimo momento. Kaupimo apskaitos principą privalote taikyti, jei esate įregistruotas PVM mokėtoju arba savo individualiai veiklai priskyrėte ir joje naudojate ilgalaikį turtą. Tai yra VMI pateikėte FR0457 formą ir joje nurodėte individualioje veikloje naudojamą ilgalaikį turtą. Jeigu neturite prievolės taikyti kaupimo apskaitos principo, tai yra nesate įregistruotas PVM mokėtoju
arba nesate priskyrę savo veiklai ilgalaikio turto, galite pasirinkti, kurį pinigų ar kaupimo apskaitos principą taikyti. Pradėję taikyti kaupimo apskaitos principą, jį turite taikyti iki veiklos pabaigos. Pajamų mokestis mokamas nuo individualios veiklos apmokestinamųjų pajamų, kurios apskaičiuojamos iš visos per kalendorinius metus gautos individualios veiklos pajamų sumos, atėmus leidžiamus atskaitimus, tai yra su šių pajamų gavimu, uždirbimu susijusias išlaidas. Individualios statybų veiklos pajamomis laikoma visa pajamų suma gauta iš kliento už statybų paslaugą. Tai yra suma, kurią klientas sumokėjo už paslaugą, neatėmus mokesčių ir išlaidų. Išlaidos gyventojo pasirinkimu leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriamos dviem būdais. Pirmas būdas gali būti priskiriamos faktiškai patirtos išlaidos pagal pagrindžiančius dokumentus. Tuo atveju, kai leidžiamiems atskaitimams pasirenkama priskirti faktiškai patirtas išlaidas, šioms išlaidoms pagrįsti reikia turėti juridinę galią turinčius dokumentus, sąskaitas faktūras, PVM sąskaitas faktūras, kasos aparato kvitus ir išlaidas registruoti pajamų ir išlaidų žurnale. Antras būdas – leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriama suma lygi 30% mokestinių laikotarpių gautų išdirbtų individualios veiklos pajamų. Ši nuostata negali būti taikoma, kai pajamos ar jų dalis gaunamos iš darbdavio. Pasirinkus leidžiamiems atskaitimams priskirti 30% individualios veiklos pajamų, šios sumos nereikia pagrįsti dokumentais ir registruoti pajamų ir išlaidų žurnale. Individualios veiklos išlaidos priskiriamos leidžiamiems atskaitimams, vadovaujantis Lietuvos Respublikos gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 18 straipsniu ir nuolatinio Lietuvos gyventojo su individualios veiklos pajamų gavimu arba uždirbimu susijusių išlaidų priskirimo leidžiamiems atskaitimams bei jų apskaičiavimo tvarkos aprašu. Leidžiamiems atskaitimams gali būti priskiriamos tokios su pajamų gavimu uždirbimu susijusios išlaidos. Veikloje naudojamo trumpalaikio turto, įrankių medžiagų detalių ir ilgalaikio turto, pavyzdžiui, mašinų ir įrenginių transporto priemonės, nuomos, įsigijimo, eksploatavimo, kuro detalių, remonto ir kitos išlaidos. Taip pat valstybinio socialinio draudimo VSD ir privalomojo sveikatos draudimo PSD įmokos bei kitos gyventojų pajamų mokesčio įstatymo 18 straipsnyje nurodytos išlaidos. Individualios veiklos turtas, kuris naudojamas individualioje veikloje, skirstomas į ilgalaikį ir trumpalaikį. Ilgalaikiu turtu yra laikomas turtas, kuris veikloje naudojamas ne trumpiau nei 1 metus ir jo įsigijimo kaina yra ne mažesnė nei nusistatytoji kaina. Gyventojas pats nusistato ir įformina laisvos formos aktu minimalią turto grupės kainą, viršijus kurią turtas laikomas ilgalaikiu turtu. Prieš pradedant individualioje veikloje naudoti ilgalaikį turtą, reikia VMI per elektroninio deklaravimo sistemą EDS pateikti užpildytą fizinio asmens pranešimo apie ilgalaikio turto ar jo dalies priskirimą vykdomai individualiai ir arba kitai ekonominiai veiklai FR 0457 formą, kurioje nurodoma turto dalis procentais naudojama individualios veiklos tikslais. Kai ilgalaikis turtas naudojamas ne tik individualioje veikloje, bet ir asmeniniais tikslais, maksimaliai įsigijimo išlaidoms priskiriama turto įsigijimo kainos dalis negali viršyti 90%, išskyrus mobiliojo ryšio priemonės, kurių išlaidoms priskiriama įsigijimo kainos dalis negali viršyti 50%. Plačiau apie FR 0457 formos pateikimą VMI ir ilgalaikio turto naudojimą individualioje veikloje galite sužinoti mūsų YouTube kanale pasiklausę elektroninį įrašą individualioje veikloje naudosiu ilgalaikį turtą. Na, o trumpalaikis turtas – tai turtas, kuris individualioje veikloje naudojamas gyventojo pajamoms uždirbti,
Ekonominiai naudai gauti trumpiau kaip 1 metus ir jo įsigijimo kaina į leidžiamus atskaitimus įskaitoma tą mokestinį laikotarpį, kurį šis turtas pradėtas naudoti veikloje. Apie trumpalaikio turto naudojimą individualioje veikloje pranešti VMI nereikia. Ilgalaikio turto įsigijimo išlaidos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos ne iš karto pradėjus jį naudoti individualioje veikloje, bet skaičiuojant jo nusidėvėjimą, tai yra atimamos lygiomis dalimis per laikotarpį, netrumpesnį negu pelno mokesčio įstatymo 1 priedėlyje nustatytas nusidėvėjimo normatyvas metais. Nusidėvėjimo normatyvas pradedamas skaičiuoti nuo to mėnesio, kurį ilgalaikis turtas pradėtas naudoti veikloje. Jeigu ilgalaikis turtas įsigytas ankstesniais metais, nei priskirtas individualiai veiklai, tai yra skaičiuojamas tokio turto sąlyginis nusidėvėjimas ir šia suma mažinama turto įsigijimo kaina, nuo kurios yra skaičiuojamas nusidėvėjimas. Nusidėvėjimas amortizacija skaičiuojamas turtui, kuris priklauso gyventojų nuosavybės teise arba įsigytas lizingu ir naudojamas veikloje ilgiau kaip 1 metus ir jo kaina ne mažesnė už nusistatytąją ir turtas nurodytas pateiktoje FR 0457 formoje ir nepriskiriamas ilgalaikiam turtui, kurio įsigijimo išlaidos leidžiamiems atskaitimams nepriskiriamos, pavyzdžiui, lengvųjų automobilių ir gyvenamųjų pastatų įsigijimo, kompiuterių programų susikūrimo išlaidos ir kita. Kiek kitaip individualios veiklos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos degalų įsigijimo išlaidos. Degalų įsigijimo išlaidas priskirti leidžiamiems atskaitimams galima tuo atveju, jeigu transporto priemonė deklaruota VMI FR 0457 formoje, tačiau turi būti atsižvelgiama į tai, kiek degalų įsigijimo išlaidos yra susijusios su individualios veiklos pajamų uždirbimu, o ne pagal procentą nurodytą FR 0457 formoje. Taigi, degalų įsigijimo išlaidos leidžiamiems atskaitimams priskiriamos pagal faktiškai nuvažiuotam, siejamam su pajamų uždirbimu, atstumui tenkantį degalų kiekį, neviršijantį norminio kiekio. Be to, reikia ne tik pagrįsti faktą, kad degalų išlaidos yra patirtos, bet ir įrodyti, koks degalų kiekis sunaudotas vykdant individualią veiklą. Todėl savo pasirinktą ir suprantamą formą reikia fiksuoti individualioje veikloje naudojamos transporto priemonės panaudojimo ir degalų suvartojimo duomenis. Pavyzdžiui, pildyti laisvos formos degalų panaudojimo apskaitos dokumentus, aktus, pažymas ir kitus dokumentus. Pasirinkus leidžiamiems atskaitimams priskirti faktiškai patirtas išlaidas, šioms išlaidoms pagrįsti reikia turėti juridinę galią turinčius dokumentus, pavyzdžiui, sąskaitas faktūras, PVM sąskaitas faktūras, kasos aparatų kvitus. Išlaidos kasos aparatų kvitais gali būti pagrįstos tik tuo atveju, jeigu prekių ar paslaugų, kurių įsigijimą patvirtina kasos aparato kvitas vertė, įskaitant PVM, neviršija 290 eurų ir jame yra visi privalomi rekvizitai, taip pat ir pirkėją identifikuojantis rekvizitai. Pajamos gautos vykdant statybų paslaugų veiklą apmokestinamos 15% dydžio pajamų mokesčiu, kuris gali būti mažinamas nustatyta tvarka pritaikius mokesčių kreditą. Jeigu apmokestinamosios pajamos per metus neviršija 20 000 eurų, tai pritaikius mokesčių kreditą faktiškai apskaičiuota pajamų mokesčio suma sudaro 5% apmokestinamųjų pajamų. O šioms pajamoms viršijus 20 000 eurų, mokėtina pajamų mokesčio suma atitinkamai didėja ir sudaro nuo 5 iki 15% apmokestinamųjų pajamų sumos. Individualios veiklos apmokestinamosioms pajamoms pasiekus 35 000 eurų sumą, taikomas 15% pajamų mokesčio tarifas. Jeigu fizinis asmuo vykdo statybų veiklą ir ar kitą PVM apmokestinamą veiklą Lietuvoje, jeigu tokia veikla vykdoma,
ir jo pajamos iš tokios PVM apmokestinamos veiklos per praėjusius arba einamuosius kalendorinius metus viršija 45 000 eurų ribą, tai tokiam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju. Nustatant prievolę registruotis PVM mokėtoju, svarbu, kad paslaugų teikimas, statybų paslaugos, pagal PVM įstatymo nuostatas būtų įvykęs Lietuvoje. Paslaugų suteikimo vieta nustatoma pagal PVM įstatymo 13 straipsnio nuostatas. Svarbu atkreipti dėmesį, kad apskaičiuojant 45 000 eurų atlygio sumą, turi būti atsižvelgiama į visą gautą ar gautiną atlygį, o ne į gautą pelną. Nors ir nepasiekus 45 000 eurų pajamų ribos, Lietuvos apmokestinamajam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju, kai iš ES PVM mokėtojų ar privalančių jais būti asmenų įsigytų prekių vertė per praėjusius kalendorinius metus viršijo 14 000 eurų ar einamaisiais metais numatoma šią ribą viršyti, neįskaitant PVM sumokėto kitoje ES šalyje. Taip pat Lietuvos apmokestinamajam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju, kai įsigyjamos paslaugos iš užsienio valstybių apmokestinamųjų asmenų, už kurias pagal PVM įstatymo 95 straipsnio 2 dalį privaloma apskaičiuoti ir sumokėti PVM, pavyzdžiui, reklamos, tarpininkavimo ir panašiai. Taip pat Lietuvos apmokestinamajam asmeniui atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju, kai teikiamos paslaugos, kurių teikimo vieta pagal PVM įstatymo 13 straipsnio 2 dalies 1 punkto nuostatas laikoma kita ES valstybė narė, išskyrus atvejus, kai paslaugos toje valstybėje neapmokestinamos PVM arba taikomas 0 procentų PVM tarifas. Svarbu paminėti, kad jei registruotis turite tik dėl prekių iš ES, kai per kalendorinius metus viršijama 14 000 eurų įsigijimo, paslaugų iš užsienio įsigijimo ar paslaugų į ES teikimo, tačiau jūsų veiklos pajamos Lietuvoje neviršija 45 000 eurų per praėjusius ir einamuosius kalendorinius metus, galite rinktis registruotis PVM mokėtoju, taikančiu smulkiojo verslo schemą SVS Lietuvoje. Taikant šią schemą, nereikia apskaičiuoti ir mokėti pridėtinės vertės mokesčio už jūsų parduodamas prekes ir teikiamas paslaugas Lietuvoje. Tačiau, jeigu jūsų veiklos pajamos Lietuvoje viršija 45 000 eurų per praėjusius ar einamuosius kalendorinius metus, privalote registruotis įprastu PVM mokėtoju. Jeigu neviršijamos anksčiau paminėtos ribos, PVM mokėtojų galima registruoti savanoriškai. Kai individualią veiklą vykdantis fizinis asmuo, privalėjęs pateikti prašymą įregistruoti jį PVM mokėtoju, to nepadaro, jis privalo skaičiuoti ir mokėti į biudžetą PVM už prekes ir arba paslaugas, už kurias jis privalėtų skaičiuoti ir mokėti PVM būdamas PVM mokėtoju. Taip numatyta PVM įstatymo 92 straipsnėje. Apskaičiuota mokėtina PVM suma turi būti sumokėta į biudžetą iki 25 dienos kito kalendorinio mėnesio, einančio po to mėnesio, už kurį ji buvo apskaičiuota, kartu pateikiant valstybiniai mokesčių inspekcijai tinkamai užpildytą pridėtinės vertės mokesčio mokėtojų neįregistruoto asmens mokėtino pridėtinės vertės mokesčio apyskaitos FR 0608 formą. Statybų paslaugoms, kai jos laikomos suteiktomis Lietuvoje, taikomas 21 procento PVM tarifas. Statybos paslaugų suteikimo vieta nustatoma pagal PVM įstatymo 13 straipsnio 4 dalies nuostatas. Kai užsiregistravęs PVM mokėtojų asmuo vykdo statinio statybos darbus, kaip jie apibrėžti statybos įstatyme, ir sandoris sudarytas su apmokestinamuoju asmeniu Lietuvoje registruotu PVM mokėtoju, tai tokiems darbams vadovaujantis PVM įstatymo 96 straipsnio 1 dalies 3 punkto nuostatomis taikomas atvirkštinio apmokestinimo PVM mechanizmas. Tai yra, statybos darbų pirkėjas pardavėjui sumoka atlygį be PVM,
o PVM apskaičiuotą nuo tokių statybos darbų privalo išskaityti ir sumokėti į biudžetą pats pirkėjas. Tuo atveju, jeigu teikiamos statybos paslaugos yra susijusios su nekilnojamais pagal prigimtį daiktais, kurie yra ar bus pastatyti ne Lietuvoje, tai tokių paslaugų teikimas nebus laikomas PVM objektų Lietuvoje. Todėl toks atlygis nepateks į 45 000 eurų ribą, kurią viršijus atsiranda prievolė registruotis PVM mokėtoju. Nuo tokių suteiktų paslaugų PVM neskaičiuojamas. Šiuo atveju asmeniui teikiančiam šias paslaugas reikėtų pasidomėti, ar jam neatsiranda prievolės registruotis PVM mokėtoju toje šalyje, kurioje yra ar bus pastatyti nekilnojami pagal prigimtį daiktai. Kokias pareigas turi PVM mokėtojas ir verslas, kuris pasirenka taikyti smulkaus verslo schemą? PVM mokėtojas už parduotas prekes ar suteiktas paslaugas turi išrašyti PVM sąskaitą faktūrą, turi VMI elektroniniu būdu teikti gaunamų ir išrašomų PVM sąskaitų registrų duomenis į išmaniosios mokesčių administravimo sistemos posėsėmi ISAF, taip pat pasibaigus mokestiniam laikotarpiui iki kito mėnesio 25 dienos pildyti PVM deklaracijas FR 0600, taip pat turi deklaruoti ir sumokėti PVM nuo parduodamų PVM apmokestinamų prekių ar paslaugų bei iš užsienio valstybės įsigytų paslaugų ar iš kitos ES šalies įsigytų prekių. Jei parduoda prekes ar teikia paslaugas, išskyrus PVM neapmokestinamas arba apmokestinamas 0%, kitų ES šalių PVM mokėtojams iki kito mėnesio 25 dienos turi pateikti prekių tiekimo ir paslaugų teikimo į kitas ES valstybės nares ataskaitą FR 0564. Statybos darbai šioje ataskaitoje nedeklaruojami, nes jų suteikimo vieta nustatoma pagal faktišką jų suteikimo vietą. Verslas taikantis SVS už parduotas prekes ar suteiktas paslaugas išrašo supaprastintą PVM sąskaitą faktūrą. Gautų ir išrašytų PVM sąskaitų faktūrų neturi teikti į ISAF. Mėnesiui pasibaigus iki kito mėnesio 25 dienos turi pateikti PVM deklaraciją PVM 101, bet tik už mėnesius, kai perkamos paslaugos iš užsienio, teikiamos paslaugos į ES ar įsigyjamos prekės iš ES. PVM deklaruoja ir moka tik nuo iš užsienio valstybės įsigytų paslaugų ar iš kitos ES šalies įsigytų prekių. PVM nuo savo parduotų prekių ar paslaugų neskaičiuoja ir nemoka. Mėnesiui pasibaigus iki kito mėnesio 25 dienos pildyti prekių tiekimo ir paslaugų teikimo į kitas ES valstybės narės ataskaitą FR 0564. Ataskaita teikiama tik už tą laikotarpį, kurį įvyko tiekimas. Statybos darbai šioje ataskaitoje nedeklaruojami, nes jų suteikimo vieta nustatoma pagal faktišką jų suteikimo vietą. Finansinė apskaita tvarkoma vadovaujantis gyventojų besiverčiančių individualia veikla, išskyrus gyventojus įsigijusius verslo liudijimus, buhalterinės apskaitos taisyklėmis. Individualia veikla besiverčiantis gyventojas, jei jis nėra įregistruotas PVM mokėtoju ir savo veikloje nenaudoja kasos aparato, suteikęs paslaugą privalo išrašyti pirkėjui sąskaitą faktūrą. Jei pirkėjas sąskaitos faktūros neprašo, galima jos neišduoti, bet vis tiek privaloma ją išrašyti. PVM mokėtojo teikiamos statybų paslaugos turi būti įforminamos išrašant PVM sąskaitą faktūrą. Mokesčiams apskaičiuoti naudojamų apskaitos dokumentų išrašymo ir pripažinimo taisyklių patvirtintų vyriausybės 2002 m. gegužės 29 dienos nutarimu 780-19 punkte išvardinti atvejai, kada PVM sąskaita faktūra gali būti neišrašoma. Pagal PVM įstatymo 80 straipsnį PVM sąskaitų faktūrų privalomi rekvizitai yra PVM sąskaitos faktūros išrašymo data, serija ir numeris, pardavėja ir pirkėja identifikuojantis rekvizitai, sandorio turinys ir taip toliau.
PVM mokėtojas taikantis SVS Lietuvoje gali išrašyti supaprastintą PVM sąskaitą faktūrą, kurioje turi nurodyti jam suteiktą PVM mokėtojo kodą, tačiau PVM tarifas ir PVM suma nenurodomi. Jei už suteiktas paslaugas atsiskaitoma grynaisiais pinigais, ne paslaugos suteikimo momentu, gaunamas avansas atsiskaitoma vėliau, suteikus paslaugą išrašoma sąskaita faktūra ar PVM sąskaita faktūra, o grynųjų pinigų gavimo momentu individualią veiklą vykdantis gyventojas privalo išrašyti pinigų priėmimo kvitą. Jei atsiskaitoma pavedimu per banką, pinigų priėmimo kvito išrašyti nereikia. Vykdant individualią veiklą, privaloma pildyti gyventojo individualios veiklos pajamų ir išlaidų apskaitos žurnalą, kuriame chronologinė tvarka registruojamos gautos uždirbtos individualios veiklos pajamos bei su šių pajamų gavimu uždirbimu susijusios patirtos išlaidos. Finansiniai apskaitai tvarkyti galite pasirinkti pildyti popierinį žurnalą arba naudoti IMAS posistemį IAPS arba kitą elektroninę buhalterinės apskaitos priemonę, kurioje pildomas elektroninės formos žurnalas. Virtualus buhalteris IAPS tai nemokama buhalterinės apskaitos programa individualią veiklą vykdantiems gyventojams, kurią sukūrė VMI ir kuri palengvina pajamų apskaitą. Pajamas ir išlaidas tvarkant elektroniniu būdu nebereikia pildyti popierinio žurnalo, o tai leidžia taupyti laiką ir užtikrina, jo dokumentai laikui bėgant nepasimes. Pagal IAPS vedamo žurnalo bei trečiųjų šaltinių pateiktus duomenis, VMI parengė preliminarią pajamų mokesčio deklaraciją. Virtualiu buhalteriu IAPS galima naudotis prisijungus prie VMI informacinės sistemos IMAS per elektroninę bankininkystę ar su VMI priemonėmis. Individualios veiklos vykdomos tiek pagal pažymą, tiek su verslo liudijimu pajamos deklaruojamos pasibaigus metams iki kitų metų gegužės 1 dienos VMI teikiamoje metinėje pajamų mokesčio deklaracijoje GPM 311 formoje prie DC individualios veiklos pajamos, vedlio C dalyje. Deklaraciją privaloma pateikti ir tuo atveju, jei iš veiklos pajamų nebuvo gauta. Jei deklaracijoje apskaičiuojama mokėtina suma, pajamų mokestį reikia mokėti įmokos kodu 1441 iki deklaracijos pateikimo termino pabaigos. PVM mokėtojas už kiekvieną mokestinį laikotarpį privalo teikti PVM deklaracijas forma FR 0600. Tuo atveju, jei PVM mokėtojai per mokestinį laikotarpį nesudarė jokio sandorio, tai yra nieko nepardavė ir nieko neįsigijo, PVM deklaracija forma FR 0600 pateikiama tuščia. Mokestinio laikotarpio PVM deklaracija FR 0600 turi būti pateikta ne vėliau kaip per 25 dienas nuo mokestinio laikotarpio pabaigos ir iki tos pačios datos turi būti sumokėtas į biudžetą ir joje apskaičiuotas PVM mokestis. Mokestiniu laikotarpiu yra vadinamas laikotarpis, už kurį PVM mokėtojas turi pateikti PVM deklaraciją. Koks jis gali būti, nustatyta PVM įstatymo 84 straipsnėje. Įprastai fizinių asmenų mokestinis laikotarpis yra pusmetis. Tačiau, kai PVM mokėtojas įsigyja ar planuoja įsigyti iš kitų valstybių narių PVM mokėtojų prekes ar paslaugas, už kurias jie pagal PVM įstatymo 95 straipsnio 2 dalį privalo apskaičiuoti ir sumokėti į biudžetą PVM, tai tokio PVM mokėtojo mokestinis laikotarpis privalo būti kalendorinis mėnuo. PVM mokėtojas taikantis SVS Lietuvoje mėnesiui pasibaigus iki kito mėnesio 25 dienos turi pateikti PVM deklaraciją PVM 101, bet tik už mėnesius, kai perkamos paslaugos iš užsienio, teikiamos paslaugos į ES ar įsigyjamos prekės iš ES. Visą aktualią informaciją mokesčių klausimais galite rasti mūsų interneto svetainėje, o mokomieji elektroniniai įrašai skelbiami mūsų YouTube kanale. Su asmeninė informacija galite susipažinti
prisijungę prie mano VMI.